Mano vardas daktaras Antonis Levatino. Esu praktikuojantis akušeris ginekologas atlikęs daugiau kaip 1200 abortų. Aptarsiu chirurginį abortą antrajame nėštumo trimestre, kuris vadinamas išplėtimo ir šalinimo arba D ir E. D ir E abortas atliekamas nuo 13 iki 24 nėštumo savaitės. Kai anestezija jau atlikta, abortą darantis medikas naudoja pasunkintą skėtiklį, tokį kaip šis, plačiai atveriantį vaginą. Kadangi antrajame nėštumo trimestre kūdikiai būna tokio dydžio, platesnė prieiga leidžia lengviau atlikti vėlyvąjį abortą. Norint atlikti vėlyvąjį abortą, būtina iš anksto prieš 24 ar 48 valandas parengti gimdos kaklelį, naudojant laminariją. Laminarija – jūros dumblių rūšis, absorbuojanti vandenį ilgiau nei 8-12 valandų ir išbrinkstanti keletą kartų nuo pirminės apimties. Jie pašalinus galima naudoti metalinius plėtiklius, dar labiau atveriant gimdos kaklelį tiek, kiek reikia. Kai gimdos kaklelis ištemptas ir atvertas, vidun įvedamas atsiurbimo kateteris. 20 nėštumo savaitė kūdikis nuo galvos iki sėdmenų, neskaitant kojų, yra mano plaštakos ilgio. Kai jungiamas atsiurbėjas, blyškiai gelsvas kūdikis supantis amniotinės skystis yra išsiurbimas kateteriais. Kadangi kūdikiai yra tokio dydžio, jie netelpa iš jo matmens kateterius. Kūdikio kaulai ir kaukolė pernelyg tvirti, kad juos suskaldytų tik atsiurbimas. Tai sofer žnyplės. Sofer žnyplės yra pagamintos iš nerūdijančio plieno, jos apie 13 colių, 33 cm ilgio. Darbinės instrumento galas apie 2,5 colių, 5 cm ir pusės colio pločio su aštrių dantukų eilėmis. Tai sugriebimo instrumentas ir kai jis ką nors sučiumpa, jau nebepaleidžia. Abortą atliekantis medikas naudoja šią žnyplės rankai ar kojai sugriebti. Kai tik pavyksta tvirtai sugriebti galūnę, medikas smarkiai trūkteli instrumentą, kad atplėštų ją nuo kūdikio kūno. Viena po kitos pašalinamos likusios galūnės, po to žarnos, stuburas, širdis ir plaučiai. Paprastai sudėtingiausia procedūros dalis – ištraukti kūdikio galvą, kuri 20 nėštumo savaitė yra nemenkos slyvos dydžio. Galva yra sugriebiama ir sutraiškoma. Abort atliekantis gydytojas žino, kad sutraiškė kaukolė, kai iš gimdos kaklelio išteka balta substancija – tai kūdikio smegenys. Tada abort atliekantis medikas pašalina kaukolės dalis. Naudodamas kiuretę, jis ištraukia placentą ir likusias kūdikio kūno dalis, išgramdydamas nuo gimdos gleivinės likusius audinius. Po to abortą atliekantis medikas surenka visas kūdikio kūno dalis, kad įsitikintų, jog esama dviejų rankų, dviejų kojų ir kitų organų. Kai visos kūno dalys pašalintos, abortas yra baigtas. Moteriai ši procedūra kelia didelę rimtų komplikacijų riziką, įskaitant gimdos ar gimdos kaklelio pradūrimą arba įplyšimą, egzistuoja žarnyno, pūslės ir kitų vidaus organų pažeidimo galimybė. Taip pat gali patekti infekcija ir prasidėti kraujavimas, kuris kartais sukelia mirtį. Dėl abortų sukeltos traumos ir gimdos kaklelio sužalojimo, būsimųjų nėštumo atveju egzistuoja didesnė persileidimo ar priešlaikinio gimdymo rizika. Kaip jau minėjau, esu gydytojas Antonis Levatino ir ankstyvajame savo karjeros etape dirbdamas akušeriu, ginekologu, esu atlikęs daugiau kaip 1200 abortų. Vieną dieną baigęs atlikti abortą, pažvelgiau į palaikus negimusio vaiko, kurio gyvybę pats nutraukiau, ir pamačiau kažkieno sūnų ar dukterį. Suvokiau, kad kūdikio nužudymas bet kuriame nėštumo vystymosi etape dėl bet kokios priežasties yra blogas dalykas. Noriu, kad žinotumėte, jog nepaisant to, ko užsiimate ar ką esate jau padaręs, šiandien jūs galite pasikeisti. Priimkite sprendimą ginti dar negimusius kūdikius. Dėkoju už jūsų laiką. Daugiau nebedarysiu jokių abortų. Kai galiausiai supranti, jog tokio dydžio kūdikio nužudymas dėl pinigų yra blogas dalykas, tai ilgai netrunki, kad suvoktum, jog visiškai nesvarbu, ar kūdikis yra tokio dydžio, ar tokio, visa tai yra tas pats. Nuo to laiko nebedariau abortų ir niekada nebedarysiu.